Jeigu ir tu, kaip ir aš, nori pamatyti pajėgiausius Lietuvos kovotojus, gražiausias kovas, įspūdingiausias pergalės, nepraleis progas pajusti adrenaliną gyvai. Vilniuje, Siemens Arena. KOK World Series 2019. Kovo 16 dieną Vilniuje, Siemens Arena. Tu turi tai pamatyti. Bilietus platina Tiketa. Visa informacija bushido.lt. Pasaulinis turnyras KOK World Championship atkeliauja į Vilnių. Kovo 16 dieną Siemens arenoje. Pajėgiausi kovoti iš Lietuvos ir viso pasaulio. Kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga šou programa. Tu turi tai pamatyti. Bilietus platina Tiketa. Visa informacija bushido.lt.